Plėsdama skrydžių iš Lietuvos tinklą, didžiausia žemų sąnaudų oro linijų bendrovė centrinėje ir rytų Europoje Wizzair, lietuviams turi gerų naujienų. Aviakompanija nuo lapkričio 1 dienos sujungs Vilnių su Adagiru Maroke. Adagiras, įsikūręs pietų Maroke, Atlanto vandenyno pakrantėje, yra 25-oji Wizzair kryptis iš Vilniaus. Daugiau nei 300 saulėtų dienų per metus, erdvus smėlio paplūdimiai ir laukinė gamta nacionaliniuose parkuose, visai arti miesto keliautojus vilioja aplankyti šią egzotišką šalį. Nuo lapkričio mėnesio naujasis kasavaitinis maršrutas suteiks Lietuvos keliautojams puikią galimybę pabėgti nuo niūrių orų ir mėgauti saulę bei jūrą žiemos mėnesiais.